Sveiki, labas vakaras. Noriu pasveikinti mūsų komandą ir jos fanus su patekimu į finalą. Manau, kad rungtynės buvo daugiau mažiau tokios specifinės taurės rungtynės, kur labai daug į viršų į apačią, labai daug tokių keistų sprendimų. Ir kažkurio momentu atrodė, kad liktai jau ir perlaužėm rungtynės trečiam kėliny, bet paskui galbūt per anksti patikėjom ir aišku, iš karto Panevėžys sugrįžo į rungtynės. Sakysim, tikrai rungtynės daug ko nenustebino, visos keturios komandos, kurios čia yra, tikrai yra aukšto lygio ir vėlgi sakau, prie visko prisideda ta taurės specifika ir mes tikrai matom, kad jinai egzistuoja visoje Europoje. Taip kad gal tiek. Klausimai? Trener, rungtynės pradėta gan gerai, 13-2 spurtu, tačiau tuomet Lietkabelis irgi atrodo perlaužė rungtynės ir netgi turėjo tą 9 taškų pranašumą, tai kas galbūt pasikeitė jūsų ar Lietkabelio žaidime? Aš manau, kad Lietkabelis žaidė su tais pačiais žaidėjais, o mes pradėjom rotuoti ir mūsų atsarginiai gana prastai įsiliejo į žaidimą. Sakysim, vėlgi galvojant apie 40 minučių, apie tolimesnį dalyką, tai tikrai šitie dalykai mums kažkiek tai padėjo rotaciją, nes manau, paskui Lietkabelis antroji pusėj, negaliu kalbėti už juos, bet ar silpniau žaidė, ar pavargo, ar kažkas tokio, bet žinote, čia taip ir būna kartais, galbūt kažkiek tai mūsų soliukas neįnešė energijos ir tuo metu Lietkabelio pagrindiniai žaidėjai buvo įsižaidę. Ir tikrai, kaip sakant, jie mums pridarė daug problemų. Edgaras Ulanovas ne tik sužaidė rezultatyvias rungtynės naudingas, bet kiek jis buvo svarbus užvedant komandą. Matėm, kad atsiliekantis labai daug emocijų rodė. Jo, manau, kad Edgaras tikrai vienas iš tų, kurie supranta taurės situacijas ir pradėjo žaisti labai solidžiai. Vėlgi, sakau, kažkiek tai tikrai esam komanda, kuri rotuoja 10-11 žaidėjų, norėjosi žaisti su visais, bet vis dėlto taip, ryštant prie jo, jisai yra vienas iš komandos lyderių. Dėl Joe Calendalo iš pradžių jis buvo pasadintas antrojo kėlinio viduryje ir tuomet į aikštelę grįžo tik ketvirtojo kėlinio viduryje ir tuomet sėdo po pusantros minutės dviejų. Kas tai lėmė, netenkino jo? Tai lėmė, kad čia yra Karaliaus Mindaugio taurė, o ne tarp klasinės. Žaidžia tie, kurie žaidžia geriau ir mums nereikia leisti visiems vaikams pasižaisti, kad ir kaip norėtųsi. Efektingesnius epizodus buvo Paulius Jankūno blokas, kuris vėl Sulelis pakiliai pasitiko. Kiek tokios emocijos svarbios tokiose turnyruose ir kiek tas blokas dar jūs stebina iš Jankūno pusės? Jeigu žiūrint iš fizinės pusės, apie Paulius stebina viskas. Žinote, taurė vėlgi yra 40 minučių sprintas. Ale, kaip ir atrodytų, tai yra vienos rungtynės, jos vyksta labai greitai, tu turi išlaikyti koncentraciją. Aibė prieš rungtynės visokių šiau, tai sakau, tas mūsų išėjimas, nei kažkiek tai nustebino, nei nustebino, kad Lietkabelis grįžo. Vėlgi reikia kantriai siekti savo tikslo, nes tikrai kažkur, kur nukrypsta tavo dėmesys, tikrai yra labai daug tokiuose turnyruose, nes vis dėlto sakau, daromas kažkok tai šiau ir taip toliau. Mums, aišku, svarbiausia yra krepšinis. Kalbant apie pačią rungtynę atmosferą, netruko kažkokio tokio didesnio, nežinau, triukšmo to iki pusfinalio rungtynėm? Už mano komandų už triukšmą atsakingas aš esu, tai netruko, nu turbūt, nežinau. Dar bus klausimų? Treneri praėjusiais metais pralaimėjo taurę, ar šiais metais kažkiek jaučiasi tas didesnis susikaupimas, didesnis supratimas, ką reiškia tos vienos rungtynės? Nežinau. Turiu komandoje savo labai daug jaunų žaidėjų, kuriem atrorėtų norėtųsi,
kad jie tą taurę pasiimtų. Kažkokių kitų dalykų nejaučiu, aš vis dėlto taurė yra dar vienos varžybos, kurios yra paprasčiausiai kažkur tai įbrauktos į labai jau tą intensyvų Žalgirio kalendorių. Labai sunku jausti, bet iš kitos pusės, jeigu jaunas žaidėjas ir aplamai belekoks žaidėjas, netgi sakyčiau, jisai nejaučia, kad jis gali paimti titulą rytoj, tai aš manau, kad jam jau reikia baigti, užsiimti šitą profesiją, ko gero. First of all, congratulations to Žalgiris. They confirmed today what I said yesterday, that EuroLeague team, and when we didn't respond on same way like they played, we had problems. You want to translate or you want to translate? No, it's okay. Okay. We opened the game very confused. First few offense we didn't shoot the ball, we made turnovers. After that we start to play our set offense like we practice. And I think we missed some chance in the first half. We were up 9. They make the game tight until end of halftime. And in second half, you know, we have a little bit shorter rotation. They put us more pressure. We make some totally unnecessary turnover. And that's it. Only good thing that we had more rebounds than Žalgiris. For us, that's sign that we can play on same way like them, and we must take care about some tactical details. Sveikinu Žalgirį, jis patvirtino tai, ką sakiau vakar, tai Eurolygos komanda, kai neatsakėme jiems tuo pačiu, kaip jie žaidė, turėjome problemų. Pradėjome rungtynės susikaustę, prametėme, klydome, po to pradėjome žaisti puolime taip, kaip treniravomės. Pirmoje pusėje nepasinaudojome galimybėmis, kai buvome priekyje 9 taškais ir tuomet jie išlygino rezultatą. Antroje pusėje turėjome trumpesnę rotaciją, mus spaudė ir darėme neleistinų klaidų. Geras dalykas tai, kad atkovojome daugiau kamuolių, tai reiškia, kad galime žaisti taip, kaip jie. Klausimai, prašyčiau į mikrofoną. Coach, you mentioned yourself, your team has started the game very poorly, but after your timeout, what kind of adjustments did you make? Nothing. It's not about me, about coaches. They're just they will feel pressure, and after that timeout, they just play simple basketball like we practice. And today we miss some points under the basket. Sajus, I want to say thanks for him because he play sick. He throw up during the night and all morning, but in Žalgiris switch in defense, and if you don't have dominate big guy to pass the ball inside, it's problem. And I think tomorrow he will be much more better, and we will have one option more. Klausimas, pradėjote rungtynės prastai, ką pakeitėte per minutės pertraukėlę? Treneris atsakė nieko, žaidėjai jautė spaudimą ir po minutės pertraukėlės tiesiog pradėjo žaisti taip, kaip treniruotėse. Prametėme kelis metimus iš pokrepšio, Martynas Sajus žaidė sirgdamas, ačiū jam. Treneris sakė, kad naktį krepšininkas ir ryte vėmė ir tikisi, kad rytoj jausis geriau ir turės dar vieną papildomą žaidėjo rotacijai. How did you see your team's run? I think it was 24-6, I guess. And what happened then when Žalgiris started playing much better? Of course, we play against Žalgiris. We didn't play against NHL team. Of course, they start play better. We, like I said, in first half, maybe we didn't use that chance. They start switching defense. We didn't recognize some situation, and at that moment, when we also changed defensive system, we didn't take some important rebounds. And that's it. We play against EuroLeague team. It's not normal that we make that run and they don't have reaction. Klausimas, Lietkabelis turėjo gerą atkarpą ir kas nutiko, kad Žalgiris vėliau atitolo.
Treneris atsakė, kad natūralu, jog jie pradėjo žaisti, tai ne NKL komanda, Žalgiris pradėjo keisti gynybos derinius ir kai kurių Lietkabelis net pažino. Net kovojome kai kurių svarbių kamuolių ir žaidėme prieš Eurolygos komandą, tai nėra tarsi atitrūkome ir jie neturėjo į tai jokio atsakymo. Dar klausimų? You asked for your last time out, it was left like 9 minutes till the game, and what did you say to the team, because you nine minutes left and you don't have any time outs left? Yes, but at that moment I felt that like that game is going from our hands, and I must react. If I say the timeout for 2 minutes until the end and minus 26, it's unnecessary. And I try to give them some brave to believe that game is not over, and I think we react well. From minus 18 or minus 20, we 3-4 minutes until the end we were on minus 7, and again, save again, we play against Žalgiris, and it's too much luxus that they are up by 20 and you want to win after that. Klausimas apie paskutinę minutės per rūkėlę, kurią treneris paėmė likus 9 minutėms iki rungtynių pabaigos, ir treneris tiesiog sako, jaučiau, kad rungtynės lysta iš mūsų rankų, privaliau į tai reaguoti. Jei būčiau pasaugojęs minutės per rūkėlę dar 2 minutėm, būtų galbūt buvę minus 26 ir ta minutės per rūkėlė būtų nebereikalinga. Bandžiau įkvėpti pasitikėjimo ir drąsos ir aiškinti, kad rungtynės dar nesibaigė, ir manau, kad jie sureagavo gerai iš minus 18 ar minus 20. Mes likus 3 minutėm priartėjom iki 7 taškų ir vėlgi treneris pakartojo, kad jie žaidė prie Žalgirį. Sorry, the timeout was after 1 minute in fourth quarter, when we opened fourth quarter with 2 turnovers in our half court. Lukavičius stole the ball to Margaris, to Normantas, after that Dimša passed the ball to them. I must react, just like, I felt like that. Treneris pridėjo, kad ta minutės per rūkėlę buvo praėjus minutėj nuo 4 kėlinio pradžios, per kurią Lietkabelis 2 kartus prarado kamuolį savo aikštės pusėje, ir tiesiog treneris sako, kad privalėjo tai reaguoti. You were very emotional after a few calls in the third quarter, in the middle of the third quarter. How did you see those situations from your point of view? Okay, when you on the court, as a player, as a coach, adrenaline is working, and maybe you are not objective, you don't see the situation on right way. And I must see the video again and I can say I was right or I was not right. But for me, some situation like I said, I must see the video. I don't want to say nothing. What I see on the court doesn't mean that I'm that moment right. Klausimas buvo apie trenerio emocijas trečiajame kelinyje ir kaip jis dabar mato tas situacijas. Treneris atsakė, kai esi žaidėjas ar treneris, galbūt ne visada esi objektyvus, nes nematai situacijos teisingai, ir treneris sako, kad privalo pamatyti tų epizodų pakartojimus, kad pasakytų, buvo teisus ar ne. If you had to guess who we are going to play against tomorrow, who would it be? It's a tough question. I will watch the game, and of course we hear already analysis for both teams, and we will not be surprised. Doesn't matter what result will be. Klausimas, trenerio įspėjimas, prieš ką žais rytoj dėl 3 vietos. Treneris sako, kad tai sunkus klausimas, pamatysiu rungtynes ir per jas analizuosiu abi komandas ir nebūsime nustebę, kad ir koks bus rezultatas.